Tai jų, jų. Aš ir kalbu apie Jūrą Jankevičių. A, jau savo dėdę. Taip. A, supratau, gerai, tiks ir šis Jūras Jankevičius. Bet dabar aš norėčiau į mūsų sceną kviesti orkestrą iš Klaipėdos. Klaipėdos Stasio Šimkaus konservatorijos pučiamųjų instrumentų orkestras, kuriam vadovauja Zenonas Šimkus. Ir žinom, čia įrodymas, kad ne tik jūra, bet ir muzika suveda lygi mus. Čia scenoje su jis Vilius ir Violeta Tarasovai. Thank you.
irgi tokį Michael Jackson elementą, jis nes man sako, ir aš taip mokau. Kas nemoka? Kas šito nemoka? Pažiūrėsiu, pagalvosiu, gal ne už porą savaičių, gal už mėnesį, gal taip.